Rankomis negaliu paliesti jos šilumos ir akimis pamatyti visų stebuklų. Aš vis tiek jaučiu jos egzistavimą. Ją pastebime tik tuo met, kai pradedame gyventi akimirkomis vedančiomis per trakų žiemos sniegą, link paslaptingosios nakties stebuklų išsipildymą. Šiuo laikotarpiu mes pasikeičiame, būname nebe vieni, šalia mūsų atsiranda kažkas nepaprasto, mumyse gyvybę atranda kalėdų dvasia, kurią apgaubia rūpestingumo, džiaugsmo ir šilumos skraistė. Kiekvieno širdis siekia gėrio, džiaugsmo ir tyrumo. Kalėdinės nuotaikos dėka mūsų sielos pakyla aukščiau ribų, kurias esame nusistatę kasdienybėje. Gera atsiplėšti nuo žemės ir nors trumpam virsti angelų, gebančių geriau pažinti laimę. Vaikai žino, kas yra tikras tikėjimas. Nepaprasčiau. Vaikystė. Kiekvienas ją turėjom. Jie džiaugiasi ir niekimirkai nedrįsome abejoti, jog tai, kas atrodo tikra, gali būti išgalvota. Vaikai savyje turi nuoširdų tikėjimą, kuris tiesia tvirtą kelią kalėdinės nuotaikos egzistavimui ateityje. Mes viso gyvenimo kelionę pradedame nuo akimirkų, kurios atrodo paprastos, tačiau turi itin svarbią reikšmę. Jei tikime stebuklus vaikystėje, tikėsime ir ateityje. Pasikeis tik pačio stebuklo suvokimas. Nesvarbu, kokio jūs esate amžiaus, kokie jūsų didžiausia svajonė, kiek kartų nedrįsote savęs atiduoti stebuklą. Kalėdų dvasia to neklausia. Ji tiesiog keliauja pas visus ir reikia galimybę gyventi kitaip. Tikėti tuo, kas atrodo mums. Kai ten viskas pamoko šitų žmogumų, medžiai šakos nuo puraus sniego, o vaikai bus grįžę šiltus namus kolinių iš ragų ir atsiduokite žemės kuri jūs labai priimti. Aš tikiu, kad jūs išgirsite knygštėti pavojamų dovanų švarėsi ir pakeityti elinių kitų greičiau. Jūs pažinsite kiekvieną kartą, kai metų ratas beveik apsisuka, į žemę nužengia kalėdų žvaigždė. Tokiu metu žmonės pradeda dažniau svajoti, šipsotis, tampa geresni vienas kitam. Jei nepastebėjote to seniau, galite atrasti šios stebuklus dabar. Jau artėja kalėdos, džiaugsmas ir naujos viltys. Tad geros nuotaikos jų belaukia. O dabar pasvajokime drauge, kviečiame į svajonių šalį. Atužė baltas karė žemužė, iš dangaus pradėjo kristi mažos baltos snaigės. Iš pradžių nedrąsios, pavienės, lietai leidosi ant žemės. Baltieji pukeliai greitai išsismagino. Dūko, džiaugiasi, žaidė, sukosi ratelėje. Jų vis daugėjo ir daugėjo, daugėjo ir daugėjo. Pasidarė tokia gausybė, jog netrukus torai aplojo laukus, miškus ir slėnius. Snaigiams nepasidavė padūkelis šiaurys vėjas, siautėjo pūtė, gainio baltuosius pukelius, keldamas pūgą, užpustydamas kelius ir takelius. Žemė, padengta storų blizgančių sniego sluoksnių, atrodo tokia puri, pilna gyvybės ir šilumos. Visa tai gamtoje vyksta neatsitiktinai. Atėjo
Kalėdos. Patrik, nors aš kažkaip pastrauksiu, bet daug tai ne. Atsibūdus ryte, aš langą pamačiau, sniego rašto gėles ir labai nustebau. Pilnas kiemas prisnygęs, šaltis vaikšto stogais, baltos taros kepurės su pusnių padalais. Man patinka, kai žaidžia žiemą lakso vaikai, man patinka kalėdos, nes jos kvepia labai. Man patinka už lango, kada siaučia pūga. Man patinka diena su gražia pabaiga. Baltapūkis dangus, nusišypso šaltai. Jau kalėdos ateina, pasipuošia miškai. Baltos rogės suspindo, susimaišė dangus. Štai kalėdos ateina pas visus į namus. Man patinka, kai žaidžia žiemą lakso vaikai. Man patinka kalėdos, nes jos kvepia labai. Man patinka už lango, kada siaučia pūga. Man patinka diena su gražia pabaiga. Man patinka, kai žaidžia žiemą lakso vaikai. Man patinka kalėdos, nes jos kvepia labai. Man patinka už lango, kada siaučia pūga. Man patinka diena su gražia pabaiga. Žmonės daugiausia laiko leido namuose, o miško žvėreliai, lapės, kiškučiai, stirniukai pasislėpė miškuose po eglutėmis. Šioje baltoje pasakoje žmonių namuose gyveno balta, balta pelytė. Kūčių vakarą, kai nustojo snigti ir debesis įsisklaidė, o žmonės buvo užsiėmę šventiniais rūpešiais, baltoji pelytė išbėgo iš urvelio, užlipo ant palangės ir pažiūrėjo į dangų. O ten aukštai, aukštai švietė baltas paukščių takas ir kvietė svajoti kiekvieną, kas tik į jį pažiūri. O kaip aš norėčiau turėti laivą su baltomis burėmis, nupieščiau vėliavą ir prikabinčiau prie stiebo laivą. Pavadinčiau į svajonių šalį. Oi, pamačiau, kaip nukrito žvaigždutė. Ji gali sušalti sniege. Reikia skubėti ją surasti. Parsinešiu į namus ir ją sušildysiu. Bėgu ieškoti. Kieme stovėjo ir šypsojosi didelis baltas besmegenis. Jis buvo suslipdytas dar ryte, kai krito pirmosios baltos snaigės. Storus eglės ir pušelės prie kalėdinės trobelės. Ten gyveno sniego šenis, šenis ir dar visesne. Sniego bobos, o neblogas, trys sakutės, trys lemputės ir medaliai ant suknę. Sniego bobos, o neblogas, trys sakutės, trys lemputės ir medaliai ant suknelės. Oi, už ką, gavo jos medalį tą. O už tą, kad rado kelią pas kalėdinį senę. Žodį nori tėjusenį savo broliai besmegę. Kelkis, broliai, turim šventę, turim būti pasitėm.
Sniego palavas, oi neblogas, trys sagutės, trys lemputės ir medaliai apsuknelės. Sniego palavas, oi neblogas, trys sagutės, trys lemputės ir medaliai apsuknelės. Mačiau ir skaičiavau. Mačiau, kai kabojo, kai krito, suskaičiavau 15. O tada viena ėmė ir nukrito tik fit ir prašvilpė tiesiai pro mane. Tai danguje liko 14 žvaigždžių. Kur prašvilpė? Na, kažkur tenai. Dešinėje. Ne. Kairėje. Tenai. Už kalno. Einu ieškoti. Gal nori draugę? Ne, nenoriu. Kuo toliau eisiu, tuo didesnis būsiu. Aš juk besmegenis, tada pasidarysiu toks didelis ir sunkus, kad nebegalėsiu sugrįžti atgal. Ne, nenoriu. Niekur neisiu. Man čia labai gerai. Savo kieme, juk mane nulipdė šio namo vaikai. Na kągi, einu viena. Tik nepasiklisk, laimingai. Baltoji pelytė užlipo ant kalvos, apsidairė, pažiūrėjo kairėn, po to dešinėn, žemyn. Niekur nesimato žvaigždutės, tada jinai patraukė į mišką. Ėjo pelytė, pavargo, sustojo ir pažiūrėjo į dangų. Lyg dideli balti laivai plaukė debesis. Kai pelytė nuleido galvą, šalia pamatė oranžinį kailiuką, pūstą uodegą, dvi juodas akutes. Ei, kieno, ten kyšo uodega, tokia ruda ilga puri. Ei, ko ten slėpiesi po šaka, akis blizga kaip smala. Tu tikriausiai lapė snapė, pasako apie tave man sekė. Tu tikriausiai lapė snapė ir esi labai gudri. Oi, pelytė, sveika, kur keliauji kūčių vakarą? Ieškau žvaigždės, ji nukrito iš dangaus, sniegėjai gali būti šalta. Noriu ją išgelbėti. Gal matei žvaigždutę? Aš esu žvaigždė. Tu? Betgi tu lapė. Mane rodė per televizorių. Laidoje duokim garo. Todėl dabar esu šio miško žvaigždė. Nemanau, kad žvaigždės turi pūkuotą uodegą. Esu žvaigždė lapė laputaitė. Žiūrėti į žvaigždės jokios naudos. Tuščias laiko švaistimas. Geriau žiūrėti į veidrodį. Liksi
laiką, Laputaitė, einu ieškoti žvaigždutės, savo žvaigždutės. Aš einu pavalgysiu ir pamėgosiu savo uolą. Nieks nenori man padėti. Tuo metu miško takeliu į namus skubėjo sugrįžti šuniukas Barbosas, kuris užsižaidė miške su zuikučiais. Kam čia reikia padėti? Man, Barbosai, ieškau nukritusios žvaigždelės, jinai gali sušalti. Eime, paieškosim kartu. O, nepyk, lėkiu namo, ten šeimininkai stalo dengia. Šventiniai vakarieniai, kaip jie be manęs. Baltoji pelytė toliau viena brido per pusnis, dairydamasi į šalis, bene pamatys, kur sniegė spindinčią žvaigždutę. Vėl pakilo vėjas, ėmė siausti pūga ir pelytė pasislėpė po eglutę. O tuo metu užsidėjęs didelį maišą ant pečių, iš miško tankmės išnyra kalėdų senelis. Ir oro puikumėlis, sninga, pučia vėjas, draugužiai pūsk stipriau. Stipriau, oi, tu šalti, ko velte džiauji, ar jau nebemoki šaldyti? Va, jau šalčiau, gerai. Sinabro snaigės dyra, iš cukraus debesų, kalėdų senis čiuožė, nuo kalno braškančio ledų. Na ir sunkus tas maišas. Cia, man labai šalta. Va, ant medžio šakos pakabinsiu nesūdytų lašinukų gabaliuką. Ak, va, tai dovana zilutėms nuo kalėdų senelio. Ai, kaip šalta. O zuikiai gauna dovanų morkų. Padėsiu poglutę stirnoms dėdžias, padėsiu šenelio. Tuoj, va. Taip už jauksmo stirniukams. Čia labai šalta. O, kaip šia paukštelis čiulba. Nagi, pasiklausysiu. Čia. Ne, čia ne paukštelis. O iš kur tas garsas sklinda? Oi, negirdžiu įvėjaus nutilk, o tu puga nustoktiautėjus. Tyliau. O kasgi čia dabar, mažytė? Kaip tu čia patekai kūčių vakaro? O kodėl esi ne namuose? Aš ieškojau žvaigždutės. Mačiau, kaip jie nukrito iš dangaus. Maniau, kad sušalo sniege. Norėjau ją surasti ir išgelbėti. Reiškia, tu matei kalėdinę žvaigždę. O tavo gailestinga širdelė. Visa žvaigždutės, kurios nukrinta iš dangaus, aš, kalėdų senelis, surenku nuo žemės ir parsinešu į savo namus. Žvaigždės atkeliauja į žemę tam, kad išpildytų gerų žmonių norus ir svajones. Aha. O aš joms padedu tik tiek. Tai gerai, kad radai mano žvaigždutę. Ačiū tau, kalėdų senelė. Ką žvaigždutės veikia tavo namuose? O aš jas per pačias gražiausias metų šventes, kūčias ir kalėdas atnešu ir pakabinu ant kiekvienos papuoštos kalėdinės eglutės. Tegul pildosi visi žmonių norai, svajonės, juk kalėdos tai džiaugsmo šventė, jas kelbia angelai. Ar girdite? Jau skamba kalėdiniai varpai. Ar matei, kada papuošta šventinė eglutė, mažylė? Ne, nemačiau. Kalėdiniai varpai, eikštų mano gera širdė,
aš tave sušildysiu ir keliausime drauge. Parodysiu tau tikrą stebuklą. Tu pamatysi ne vieną, o begalę spindinčių žvaigždelių. Bet turėsi man padėti. Matai, stovi nuostabi eglutė. Pakvieskime visus tavo sutiktus šį vakarą bičiulius ir drauge padėkime žvaigždutei vėl šviesti. Spindėk, kalėdinė žvaigždutė! Neškiai mūsų namus šventinę nuotaiką. Ramybės metai, bet visa tai, kas yra gražu. A, čia nuėsiu paskui. Kur tu esi, gal debesi, šaivė žvaigždė, kol neradau, snaigę vartau, spalvą keičia. Mano diena, mano naktis, skrieja ratais, sukas aplink, virsta sėkmės akrobatai. Snaudžia snaigės pulkuot ant sniege, vaikšto nakčia, čia, kalėdos. Spaudžia širdį varpelių dvasia, skamba nakčia, čia, kalėdos. Laiškas žalia, laiškas dėlė, jis seneliui. Gal aplankys elfų būrys, vėl varpeliai. Džiugins vaikus, kvies į namus, didelė laimė. Šypsenom lis ir liūdesys, dingsta baime. Snaudžia snaigės pulkuotam sniege, vaikštų nakčia, čia, kalėdos. Spaudžia širdį varpelių dvasia, skamba nakčia, čia, kalėdos. Snaudžia snaigės pūkuotam sniege, vaikštų nakčia, čia, kalėdos. Skamba nakčia, čia, kalėdos. Čia, kalėdos. Spaudžia širdį varpelių dvasia, skamba nakčia, čia, kalėdos. Spaudžia snaigės pūkuotam sniege, vaikšto nakčia, čia, kalėdos. Širdį varpelių dvasia, skamba nakčia, čia, kalėdos. Skamba nakčia, čia, kalėdos. Šiandien mano širdyje vienintelis nepakartojamas jausmas. Jį noriu išdalinti visiems, kad pajustų tai, ką aš jaučiu. Kai snaigių sukūryje tyliai skęsta mano svajonės, aš žinau, kad visos jos išsipildys. Tiesiog tuo tikiu.
Šiandien kalėdų žvaigždžiai nužengus į žemę, svajas išbarstysiu, kad visi turėtų bent po vieną. Kalėdų rytą jūs, kaip ir aš, pabusit su jau išsipildžiusią svajonę. Aš kiekvienais metais per kalėdas pažvelgiu ir tą žvaigždę, sugalvoju norą. Žinome, ne visada troškimai išsipildo. Gal jie nepakankamai stiprus? Bet nenustoju tikėti, kad žvaigždė išpildys mano norus. Ir jūs, kalėdų naktį, pažiūrėkite į dangų, susiraskite žvaigždę ir sugalvokite norą. Galbūt jums pasiseks ir visi troškimai išsipildys. O jei ne, nenustokite tikėti, juk kalėdos. Baltas rytas pabunda ir neša mus vėl viltis, svajones ir džiaugsmus. Baltumų prisidengus į žemę pabėrė vėjo minkštuosius pūkus. Ir iš širdį pabeldžia tyliai artumas stebuklų nepatirtų. Ir vaikystės naivumas, ir mūsų laukimas kalėdų, kalėdų šventų. Baltame, baltame, baltame sniege. Baltame, baltame, baltame sniege. Pasaka baigės ir stebulais mes tikim, baltos laijės tirpsta dienos. Tie vaikystės dienų nekalti atradimai ir tikėjimas tuo, kas dar bus. O kai dužta svajonės, nereikia liūdėti, išauždarytas gražus. Širdyje kiekvienoj palinkime vietos, mylėti, mylėti visus. Baltame, baltame, baltame sniege. Baltame, baltame, baltame sniege. Baltame, baltame, baltame sniege. Baltame, baltame, baltame sniege. Su šia daina mūsų pasaka kaip ir baigėsi, bet kalėdiniai stebuklai tik prasideda. Deja, labai gaila, kad mums šiandien buvo grįžęs su verslininku, bet aš... Ištraukit laidą. Visa tai dėl kalėdinės nuotaikos, ačiū kartu. Čia? Nu, čia vis streikuoja. Vienas. Pirmiausia, tai dėkuoju, žinoma, visai šitai gražiai kompanijai, mieloms snaigiam ir miško žvėreliam bei kalėdų seneliui, kuris nepabėga dar, jisai bendraus su visais, kurie čia esate. O seniūnė jau turbūt ateina, tik iš kitos pusės, taigi prašau, mikrofonas jums. Labas vakaras, pirmiausia, tai labai noriu padėkoti. Jūs fantastiški. Ir kaukės, ir dainos, ir spektaklis visas. Tikrai džiugu. Ir labai ačiū, čia jums tokia mažytė dėžutė, bet joje yra daug. Prašom. O dabar į sceną aš norėčiau pakviesti mūsų svečius, kad jie pasveikintų su artėjančiomis šventėmis. Pas mus atvyko Trakų rajono savivaldybės merė Edita Rudelienė, kviečiu į sceną. Administracijos direktorius Darius Kvederavičius, kviečiu rajono tarybos narė Jelena Jočioninė. Ir kviečiu į sceną ir rajono tarybos narė Žibutė Orlovskienė. Kviečiu visus svečius į sceną, kad tartų
mums visiems sveikinimo žodį. Prašau, merė. Labas vakaras, brangus onuškiečiai. Aš irgi pirmiausia, kaip ir seniūnė, noriu padėkoti čia visiems šitiems personažams. Naigutėms, pelytėj, šuniukui. Seneliui, aišku, ko nepaminėsiu, tai tikrai sukūrėt nuotaiką kalėdinę, kurios galbūt ore šiek tiek ir trūksta, ne? O nuškiečiai, kaip ar jaučiat kalėdas? Tai taip ar ne? Taip. Aš visada sakau, kad kalėdas ne tik nuo oro priklauso, priklauso nuo to, kaip jaučiame širdyje. O širdyje yra kalėdos tada, kada yra jauku, miela, gera, kada susitinkame, kada bendraujame, kada galime mylėti, šypsotis. Tai ir linkiu jums visiems. Lai kalėdos būna jaukios, geros, mielos, bendraukite, susitikite. O dar noriu pasakyti, žinokit, nuo jūsų eglė nuostabi. Gyva, mirksinti, tokia tikra, tikra kalėdinė. Nuotaika kalėdinė čia juntama labiau turbūt negu kur nors kitur. Sėkmės ir gražių švenčių. Labas vakaras, iš tikrųjų nuostabus vaidinimas. Pavydėtų turbūt ir Vilniaus dramos teatras. Puikus aktoriai. Man labiausiai patiko Sniego senis. Aš tikiuosi, kad tai ne vienintelis sniegas, kurį mes šiemet pamatysime. Tikiuosi, kad mes vis dėlto turėsim ir tikrą žiemą, ir tą kalėdų nuotaiką sužydės ir mes tikrai galėsim pasidžiaugti. O šiaip šiltų švenčių, gražių švenčių, tegul tos kalėdos mūsų širdyse pasėja tą nuolat laukiamą ypatingą jausmą, šitų švenčių jausmą, artumo, šilumos, draugystės, visus mūsų gražiom šventėm. Ačiū Jums, kad turim galimybę čia pas Jūs būti. Nuoširdžiausi sveikinimai, meilės, šilumos, Jūsų namams, Jūsų artimiesiems. Ir tegul visos svajonės pildosi ne tik per kalėdas. Sveikinam labai. Jau visai čia pat vienas gražiausių švenčių metuose. Poetai savo eilėse kalėdas lygina su nuotaka baltaja, o apsnigtus eglių bokštus su gražiausiam pilim. Sniego nėra, bet aš linkiu mokėt pajaust ir atrasti grožį paprastuose dalykuose, nes kokią šventę susikursite savo širdyse, namuose, aplinkinių rate, tokios jos ir bus gražaus ir prasmingo švenčių laukimo. Na, tai aš irgi tarsiu keletą žodžių. Žinokit, parašyti yra lengviau, negu paskui prisimint, ką parašiai. Tai aš iš lapo paskaitysiu, paskui be lapo. Mielieji, dalyjamės džiaugsmu ir gerumu. Atrodo, lyg tai buvo vakar. Skubėjame į darbus iš namų, nepastebėjome, kaip mūsų metai lekia. Ir vėl pabeldė gruodis į duris. Atrodo, kad netikra, kad apgaulė. Ar gali būti, kad kalėdos vėl greta, su lietumi, su šiluma, su saule? Ir vėl akimirkai atverkime širdžių duris ir išleidėkime gerumą į pasaulį. Sugrįš jis šiluma kitų širdžių, tyrų džiaugsmu ir šypsena kaip saulė. Taigi, mėly onuškiečiai, sveikinu šiandieną jūs visus čia susirinkusius. Ir linkiu Jums labai gražių artėjančių švenčių, ramaus ir jaukaus kūčių vakaro, džiaugsmingo šventų kalėdų ryto, ilgos šventinės savaitės, buvimo su artimaisiais ir dar labai gražaus šios šventės tęsinio, nes Jūsų dar laukia, nesakysiu, kas pamatysit patys. Gražių švenčių! Ačiū labai už gražus palinkėjimus. Nepabėgit, o dovanos nuo kalėdų senelio. Simboliškos. Vaikučiam taip pat bus, jom taip pat turi būti įteiktos. Paieškom, radau. Gerbiamoji, taip pat kaip vaikystėj, eilė raštuką, kokie nors, neilga. Vienas, du. Bet kokį nors, prašom. O galima, aš padainuosiu? Gerai. Ta naktį, kai sniegas už lango žybės,
Aš noriu, kad tu man uždegtum žvakutę mano širdies. Ačiū, ačiū. Jums taip pat, gerbiamosios Snieguolės, po dovanėlę. Jeigu merė padeklamavo, paprašysiu ir jūsų. Kalėdų senis viską iš jūsų išsuks, visą žinias. Nu, dar nors vieną. Padėsit? Gerai, sutinku. Seni, raudonosi, ką tu man padovanosi? Ar pelytę, ar žaisliuką, ar saldainių kibiriuką? Ačiū už nastavų eilėraštį. Jau atidirbot, net prakaitas matau išmušė jūs. Nesijaudinkit. Prašau jums taip pat. Ir neliks taip pat ir mūsų seniūnė nepastebėta. Aš žinokit, kaip įsijungiu savo faceboką Laplandijoj. Kaip jūs gražiai dainuojat apie tą onuškis, žmonės kitoniški, nes jie čia yra labai žmoniški. Jūs ką nors iš tokio folkloro tada jau. Žinau, taip pat žinau, kad rašot savo eilės. Savo gamybos. Nu, ką nors tokio, nors tris sakinukus. Tris žodžius. Ilgai laukus dar palauk. Aš geriau pasakysiu tą, kur iš vaikystės išmokau. Va. Apšerkšnyje mūsų žiemas, balta, kur dairais. Seka pasakas mažiems mums, seka pirkai vakarais. Apie baltą sniego pūgą, saulės nukirptas kasas. Apie žasiną moliūgą, kur išskrido į dausas. Apie vilką, baltą mešką, burtus išdaigas velnių. Apie vandenis, kur teška iš sidabros šulinių. Apie trečią brolį Joną, koks jis raitelis puikus. Apie eglę žalčio žmoną, medžiais paverstus vaikus. Kaip naštaitė nusiminus, grįžo tuščiomis atgal. Brenda pušys pas pusnynus ir išbrisne kaip negal. Našlaitėlė gero būdo, o jos pamatė pikta. Čia senelė užusnūdo ir jos pasaka baigta. Ačiū už nuostabų eilėraštuką. Prizas jūsų. O galima, aš tau padėsiu. Atsiprašau. Aš irgi turiu mikrofoną, pilietį. Turiu. Einam pasišnekėsim į mikrofoną, ten truputį. Mes pasveikinom mane. Jūs uždėrat lūšęs, ponė Seniūnė, uždirbant. Čia kaip ir kiekvienoj pasakoj ir išnyro elfukas. Ačiū piliečiai iš aikštė. Kodėl seneliai, tai noriu pasitarti truputėlį, kadangi mūsų aktorės... Aman, kaip tavęs paprašyti, kad nuliptų? Būk malonus, dabar vaikučiai už tavo užmogarytės truputėlį išsigandė. Gerbiamės elfų. Ar yra koks vyras, kuris padėtų jam nulipti? Kadėdų senelį, norėčiau paklausyti, kaip jūs manote, kadangi būtų personažai. Ačiū labai. Pagalbos rankos sulaukė šitas mūsų nuširdus pilietis. Aš galvojau, kad turite puikią galimybę, kas norite nusifotografuoti prisiminimus su mūsų gražiais personažais. Galima jums, nežinau kur pasirinkite vietą. Žinoma. Nu ką. O kalėdų senelis tiesiog eis pas vaikučius, va čia truputėlį žemiau. Gerai. Vaikučiai, pasiruoškit, turėsit man po eilėraštuką pasakyti. O čia tik fotosesija. Va čia prašom, gerai? Seneliuk, kalėdų senelis ateina pas jūs. Vaikučiai, va šičia.
Aš gal maišą čia kulikas paliksiu? Savo apsaugai. Kur mūsų su Čiucikas? Čiucikai, saugok maišą. Čiucikai, saugok maišą. Grįžtų aš pas juos. Ten aš jūs apsikabinsiu. Gerbiamoji merė, jūs labai panašiai mano snieguolė, kuri pabėgo nuo manis. Taip. Ji mane. Gerai, vaikučiai, ar jūs pasiruošę, ar mokat kokių eilėraštukų gražių? Mokat, mokat. Gerai, leiskit man čia. Mano pelytės, katytės, snieguolytės, būkit geri, atneškit kalėdų seniui krėslą. Pavargo senį stovėdamas, reikia biškį pritūpti. Ačiū, ačiū, labai ačiū. Nu, tai ką vaikučiai nori, turbūt saldainukų. Taip. Nu, kuris man, nu, sakyk savo vardą. Aironas. Aironas. Kiek tau metų? 9. Kokį man eilėraštuką pasakysi? Nu, jau mano pasakė. Nu, tokį apie senelės pasaką. Gerai. Tai sakyk, dabar į mokyklą eini? Jo. Į kelintą klasę? Į trečią. O kokius pažymius gauni? Nu, nu gerus. Tai tu dabar jau vaikas didelis, taip? Taip. Tai jau turbūt vienas miegi? Jo. O tai su kuo miega mamytė? Su tėveliu. Gerai, labai gerai. Tiek to, nekamantinės už tave daugiau. Jeigu pažymius gerus gauni, reikia viską, reikia duoti, reikia saldainukų. O kiek saldainukų suvalgysi šiandien per dieną? Nu, rytoj pasiliksi savo. Gerai, maladžius. Prašau. Nebijok, nebijok, prašau. Ačiū, sakyk. Garsiai sakyk. Ačiū. Prašau, prašau. Kalėdų senelis labai apšilo, netgi nusims vieną pirštinį, labai karštą. Nu, o tavo vardas? Deimantė. O kur vieną dantuką padėjai? Nežinau. Turbūt, va šitą pelytę turbūt nunešė, taip? Taip. Tai žiūrėk, saldainukų daug nevalgi. Gerai. Pažadė? Taip. Mamytė, saldainukai tau popieriukai. Ne. Ne, gerai. Tikiuosi pasidalinsi su mamyte ir saldainukais, ir popieriukais. O tavo vardas? Ajus. Kad tu turbūt čia kažkokį gėrimą geri. Kokį čia gėrimą geri? Arbatą. Arbatą? Prie arbatos tau ir saldainukų tada, prašau. Nu, tiek to, aš vyru labai daug nekamantinėsiu, man kai pradėsit gražius eilėraščius deklamuoti. Tikrai nieks nesako. Prašau. Snieguolės, o kas muziką įjungs?
muzikėlę galima būti po cykiai. Ir taip. O už tą mažytę lėlytę padeklamos eilėraštuką tėvelis. Prašom. Pelytė padeklamos. Pelytė padeklamos. Gerai, duosim tada. Kokį nors padeklamos. Nu, tiek to, jeigu bijo, jim saldainiukus jiem. Jiemgi saldainiukų. Kalėdų senisgi geras, netoks jis piktas, kaip atrodo. Prasau. Panelytės man... O, čia jau panelytė man cėlą romaną turi papasakoti. Šalti raudonuosi, ką tu man padovanosi, ar broliuką, ar miškiuką, ar raudono obaliuką. Galų, kad sesutės prašysi broliuką, prašom. Nu, o jūs abidį turbūt padeklamosit į raštuką, taip? Nu, tiek to, nevarginsiu aš jūs, prašom. Prašau. Matau močiutė deklamuosi dėraštuką. Aš taip laukiu žiemų. Prašom. Baltos. Nu, kur dar mažučiai vaikučiai? Lietai. Va, mažutis vaikutis, gyvai, lai. Kalėdų senelis net nepastebėjo, tai koks dienas. Nu, mažučiai vaikučiai, kas dar norit dantukus sugadinti? Va, koks vyras, kaip pipiras. Ar mokė lėraštį? Dainelė. Tiek to nereikia, prašau. Na, visi saldainukai sandalinti turi? Močiutė! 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 Prieik! Jūs taip pat, garbaus amžiaus taip pat, kaip ir vaikinukai, kaip ir maži vaikai, tu prieik, tu pats arbatsinatys. Saldainukų nevalgot. Nu, rimtesnė, nieko negaliu pasiūlyti, lašinių šiandien negalima, mėsiško negalima. Tai saldainukų, ne? Netame, kad tam kalėtų seniolis, netame. Prašau. Ir tik stengi šaltą. Ir sesu tai parneš. Prašau. Ir sesu tai parneš. Šimai sasi dar. O tai kur tėvelis, saky, kur tėvelis. Atsargiai, tik nepargriuk, atsargiai. Oi. Vaikučiai, tikrai visi saulinukas apdovanoti. Aš turbūt jau labai patinku. Jau taip prie suvalgys saldainius. Ne, dar. Sesėm reikia to saldainuko. Norit nusifotografuot, nu stokit. Kad prie manės stokit. Eik šiandien, mamytė, va čia kelinio priims, atsisėsi man. O dabar antras... Antra nuotrauka galėtų senelį su mamyte eiti. Nu eikį, prie eikį, va tu sarmatinė. Nu ko tu čia pritupiai? Ant kelių sėsgi tu, va, nesulaužysi. Šis senelė. Tris nuotraukos. O, gerai, ačiū. Kas dar nori? Prieik, taip šitą palaikysiu ant savo kelienių. Norič, eikš. A kas tu fotografuos? Žiema.
Atsargiai.